Na, sveikinam varžovus su pergalė. Mes sužaidėm neblogai, turbūt tik tai pirmą kėlinį. Ir bent jau pusė jo. Ir gal nuo trečio vidurio. Jau kai pasiekėm tą labai neskanų rezultatą, tada atrodo, kad komanda jau pradėjo kovoti. Tai labai liūdina, kad namie žaisdami ne prie savų žiūrovų, kurie mačiau už palaikymą, jautėmės jų palaikymą. Bet turim taip keturis kėlinius kovoti, taip stengtis ir taip ir agresyviai gintis ir protingai, neprisirinkti pražangų nereikalingų, prie bonusų situacijų ir taip toliau. Tai toks trumpas. Jie stengia žaisti per priekinę liniją. Jūs neturit fiziškai stiprių centrų ir Sivo ir Jūcikas trūksta fizinės jėgos. Daug suvertė iš baudos aikštelės, per du kėlinius, dvigubai kažkur iš baudos aikštelės, paskui jis ten pradėjo dvigubinti, norėjau paklausti, ar svarbu nebuvo komplektacija, kad panašaus stiliaus centrai. Dabar aš apie komplektaciją negaliu net kalbėti, nes yra mintis apie šias rungtynės ir eilinį kartą pasakysiu, to žaidėjus, ką turime, mes bandom iš jų išspausti maksimumą ir kad duotų geriausia tai, ką gali duoti. O jeigu tu turi kažkokį, varžovas turi pranašumą, tai dėl to, kad tarkim yra tvirtesni ar dar kokie nors didesni, tai kito aikštelės pusėje tu turi pranašumą turėti. Tai gal tavo greitis, gal metimas iš toli, gal daug skirtingų situacijų. Tai aš tikrai nesuversiu Anamaro ar Anmato ar Danieliaus čia tų taškų iš baudos aikštelės, nes tai yra komandinė gynyba. Ir jeigu Pasvaly žaidžia derinį, kur stato užtvarą Žygiui ar Pauliui, Petrilevičiui ar Skučiui ir gynėjas nepamuša, nepadeda, tai čia nesvarbu, koks tu didelis bus. Jau kai žaidėjas gauna po krepšių kamulį, tai yra jau tavo fizinės galimybės nieko nelėmė. Tai yra komandinė gynyba ir mes jos du kėlinius jos visiškai neturėjom. Nei tranzicijai, nei greitose atakose, nei baudos aikštelį. Paskutiniai pagal tritaškių reiklumą žaidėjai papildomai dirba, tarkim, po treniruočių. Ar čia psichologija dėl to lemia? Du dalykai. Vienas yra psichologija, kitas dalykas žaidėjų stipriosios pusės. Yra žaidėjų, kurie nėra metikai. Tiesiog jie nėra metikai ir jie, kad ir kiek bedirbtų, jie nebus metikai. Gal po kelių metų mes dar suprantam, kad jie yra jauni ir jie besiformuojantys žaidėjai, jie turi atrasti, net galų galia kai kurie net savo metimą turi atrasti, tai mūsų toks darbas. Bet žiūrėkit, mes nuo pat sezono pradžios žinojom, kokia mes esam komanda, ką mes turim, ir jeigu mes neapsiginsim ir neturėsim greitų atakų, mes 5-5 puolime turėsim daug reikalų. Tai labiausiai liūdina gynyba. Puolimas, metimai, tai procentai, jie gali būti visokie, bet jeigu tu apsiginsi pirmiausia, tai ateis ir metimai. Mes gal ne nuo to galvot pradedam, kad svarbiau metimai, ne, svarbiau gynyba. Aš dar tikiu, kad tikslas jūsų išlieka patekti, tarkim, į atkrintamasis varžybas. Ar svarbu demonstruoti gražų krepšinį, atiduoti visas jėgas ir rezultatas, tarkim, patekti iš tų, kad nėra pats svarbiausia? Mano asmeninis tikslas yra kiekvienos rungtynės. Ir čia apie tikslą po kiekvieno pralaimėjimo mes jo nekeisim. Nu jo, dabar pralaimėjom, tai dabar pakeiskim tikslą dešimtukė būti, nebūt paskutiniai, bet tada, jeigu jau matai, kad blogai eina, tada jo, mes norim gražiai žaisti. Ne, yra komandiniai tikslai, mes savo pirmiausia turim asmeniškai keltis ir mane liūdina, kad mes tam tikruose momentuose padarėm žingsnį atgal. Ką atrodė, jau buvom neblogai pradėję daryti, mes dėjom žingsnį atgal, tai va čia didžiausia yra problema ir didžiausias rūpestis, o apie rezultatus, apie tikslus, tai čia, sakau, nekalbėsiu. Ačiū. Džiaugiuosi pergalę, jinai buvo vadinama any price win, bet kokią kainą pergalę, nes tai buvo labiau mums
pasitikėti vienas kitu, aikštelėje pergalė. Aišku, padarėm 19 klaidų, kas manęs netenkina. Aišku, pirmą kartą matau, kad vienas žaidėjas padarytų 9 klaidas. Man yra surprizas, aišku, bet čia ne klaidos, ne taktika žaidė, šiandien turėjo būti charakteris, kova neleisti savo užlipti ant galvos. Tokios rungtynės, kokių ir tikėjausi, maždaug galas toks ir buvo. Stengiatės žaisti per aukštų žmonės, kurie fiziškai stipresni už jų vidurio polėjus. Pasiteisino turbūt šitą? Pasiteisino pirmoji dalyje, antroji dalyje pradėjo mumis dvigubinti, ypač prieš didelius vadinamus mismečius, kur yra pirmas, antras numeris. Neteisingai, negreitai vertinom situaciją ir daug tų klaidų arba blogų metimų jiem leido grįžti rungtynės. Ar nebus sunku ateityje, turite 9 žaidėjai, šiandien su 9, jeigu nerasi ir centro, ir vietų ponevo kito krepšinko, ar nepavadys? Ir šiandien parodė, kad tikrai sunku laimėti rungtynės su 7-8 žaidėjais. Dabar bus šioks toks langas, turim gal porą savaičių, manau, kad per tas privalom daryti sprendimą, atsivežti kažką. Ar jau turit išsirinkę? Manau, kad kalbame su kokiais 3 centrais šiuo metu vienu metu, nes nu, nebegalim temti gumos jau viskas. Jau pasirinksit vieną ar galbūt du? Ne, vieną. Tai yra taip, užsieniečiai jie renkasi, aišku, klubus, mes sakom, kad tu esi pagrindinis, bet suprantat viską patys.